Na ką, žaidėm su Eurolyginė komanda, kuri, sakykime, žaidžia gerą sezoną ir Eurolygoje, ne tik LHL. Ir mes matėm, kada komanda pilna, žaidžia visi, žaidžia susikaupę, yra labai sunku žaisti, nes galėčiau pasakyti atvirai, na, buvo skirtingų lygių komandos šiandien aikštelėje. Aišku, yra skaičiai, kurie mus neramina, sakykime, šiandien vėl pralaimėjom, galim primest, kad nusileidžiam fiziškumu, bet pralaimėjom 20 atšokusių kamuolių. Aš galvoju, kad sunku laimėti rungtynės, turėti tokį va, minusą. Na ir, sakyčiau, pirmas kėlinys prie aktyvios gynybos mes buvom sutrikę, padarėm net 7 klaidas, ko pasekoje davėm pabėgti jam į priekį, atitrūkti 13 taškų po 2 kėlinukų. Na ir, aišku, rungtynės buvo dažaidinėjimos. Buvo neblogų momentų, bet buvo daug labai momentų, kurie yra taisytini. Jeigu kas liečia mūsų komandą, labai pasigentu tos agresijos, kurią turėjom, ir to susikaupimo, kurį turėjom prieš šventės. Ir dabar labai esam jau ir rungtynėse su Lietkabeliu, nesam tokio agresyvumo, kaip norėtųsi, ir šiandieną jo trūko. Na, reikia, šventės prabėgo, reikia grįžti į normales vėžes ir reikia kautis. Kiek Bakneris potencialiai gali sutvarkyti visą tą problemą po krepšių, kurią Žalgiris ypatingai išryškino, ką ir pats pažymėjo šiandien? Na, tikimės, kad mums sutvarkys kažkiek. Mes matėm jau kito lygio žaidėją mūsų komandoj, tai Jeffą Taylorą, kuris pagal judesius, pagal greičius, pagal aukštį, kur ima kamuolius virš lanko, o ne ant žemės, nes mes paprastai, jeigu imam neįmestą kamuolį, tai laukiam, kol jis nukris ant žemės. O jisai žaidžia kitam aukštį. Na, sakyčiau, šiandien mes realiai pastatėm 2 Eurolygos žaidėjus prieš 10 Eurolygos žaidėjų. Jeigu pagal veiksmus, pagal tas fizinės galimybės, na, manau, kad Bakleris mums turėtų pagelbėti, sprendžiant pagal statistiką, sprendžiant pagal jo karjerą. Aš nežinau, ką jis šiuo metu gali, nes vis tik jau yra virš 30, o mums reikia to kovingumo. Manau, kad vis tiek jau blogiau tai tikrai nebus ir tikimės iš jo būtent pagrindinio šito komponento surinkimo neįmestų kamuolių. Dar grįžtant prie Jeffrey Taylor'o, jis per labai trumpą laiką praleista jūsų treniruotėse, jau šiandien nuo pirmų sekundžių rodė klasę. Kiek dar jis turi potencialo, turint omeny, kad daug dirbs, daug treniruosis, dar viską perpras, ką jūs norite jam įskiepyti, potencialo būti dar didesnių žvėrim? Kaip jūs tai matot? Na, matot, yra, aš kaip sakau, man teko žaisti prancūzijoje ir aš nemokėjau prancūzų kalbos. Ir visi susirinkimai vykdavo prancūzų kalba ir man to nereikėjo, nes nėra kalba problema, yra krepšinio kalba. Kai yra situacijos, kurias tu žinai ir kurias tu žaidėjai, kurias tikrai ir esmė yra, kad tu jas atsimeni. Nesvarbu, ar tu žaidėjas prieš 5 metus, ar tu buvai Vokietijoje, Italijoje ar Ispanijoje, jos yra daugmaž, sakykime, kokie 80% situacijų, jos vis tiek susitinka visada rungtynėse. Ir, pavyzdžiui, dabar mes ruošėmės, mes gerealiai turėjom tik vieną treniruotę su juo, taktinį. Bet jam pasakom mūsų polimo kombinaciją, sako, aš šitą žaidžia Realas, aš šitą žaidžia ten daleiskim Bayernas, šitą čia, nes tos kombinacijos vis tiek daugmaž Europoje sukasi. Tai jis ne, jisai žino, kas ką žaidžia. Ir man yra, kaip sakyt, negaila, bet taip aš nustebintas, kai mes kažkokią darom kombinaciją, ten, sakykime, ruošiamės 3 mėnesius ir 2 savaitės nežaidžiam ir mes ją ištraukiam prieš kokias rungtynės žaisti ir mūsų žaidėjai pusė jų nežino, jie neatsimena. Tai va čia aš skaitau, mes turim, sakykime, krepšininką amerikietį ar daleiskim ispaną, ne, kuris kainuoja 100 000 ir kuris kainuoja 1 000 000. Ir atrodo, ką, viens bėga metą, kitas bėga metą, ne, bet va šitos savybės matyti ir daro tą skirtumą ir atlyginimų ir toje vertinimai. Mesgi žiūrime, NBA vienas gauna 200 000 000, kitas gauna 200 000, ne, ir atrodo ir tas bėga ir tas šoka. Tai aš sakyčiau, Tayloras yra aukščiausios klasės žaidėjas, kuris ir ginasi, ir puola. Ir aš manau, kad būtent
va, toki žaidėjai duos kažkokį impulsą, mes matysim, kur mums reikia pasitemti, nes ne visada tie žodžiai, ką treneris sako žaidėjai, jie supranta, apie ką vis vyksta kalba. Tai šiandien va, buvo paprasčiausia, kelis kartus nuėmėm kamuolį nuo krepšio, buvo akivaizdus pavyzdžiai, kur mes turim ieškoti to kamulio. Būtent kai Taylor'o šoko virš lanko, kaip jisai vežėsi po krepšį ir su kokia energija jisai šoka į to žmonės ir nori įmes išprovokuodamas baudas, bet tai būtent tie pavyzdžiai, kokiu aš noriu iš kitų žaidėjų, bet kartais sunku dasiversti lygių. Keli žaidėjai buvo blankų ir Keiveris taškų pririnko jau, kai rungtynių baigtis buvo aiškiai ir jie tai agresyvų stepautą taikė, kad jis nusimestų kamulį ir su Lietkabelis buvo toks gana blankus, kas galbūt jam nutiko. Na, pa žmogui širdį neįlysi, žinau tik tai iš patirties, nes turėjau Chimkose tokį Krisą Kvyną, NBA žaidėją, kuris po naujų metų nebegalėjo kokį mėnesį pažaisti, nes jam buvo ta tokia, sakysim, depresija, nes jis pirmą kartą buvo išvažiavęs iš Amerikos aplamai. Jo šeima liko Amerikoje ir dar lygi naujų metų jis taip davė labai gerą naudą ir buvo tokia duobė, kur, matyt, yra ta nostalgija namų ar panašiai, nes aš gyvenau Australijoje ir žinau, kas tas yra. Tai Keiveri tas pats yra? Aš manau, kad šiuo metu jisai pasėdo būtent su ta tokia emocinė savo būklė. Bet, nu ką, mes esam profesionalai ir mes privalom su tom situacijom tvardytis. Mes jam nedarom kažkokių priekaištų, mes paprasčiausiai suprantam, kas gali maždaug būti. Bet vis tiek jis netgi ir prie, sakysim, netokio gero žaidimo, kokį jisai rodė prieš naujus metus, jis vis tiek yra komandos siela, jisai mums kūrėjas, jisai sukuria situacijas. Taip, norėtųsi, kad rinktų taškus ne gale rungtynių, kada yra minus 15, kas irgi yra svarbu, nes yra taurės varžybos ir iš dviejų mes dar nesudedam ginklų, nes yra dar vienos varžybos. Bet norėtųsi, kad tuos taškus rinktų pradžioje, kada mes turim įgyti kažkokį pranašumą, ypač namuose. Na, dėja, šiandien tas neįvyko. Na, kas belieka? Belieka padėkoti Žalgiriui už pamokas, kurias jie šiandien mums parodė. Na, ir dirbta linkme, mes matėm, kokiam lygiai turim būti, kad žaisti su lygiaverčiai su Žalgiriu. Juškevičius šiandien nepanašus į save, atrodo, tris taškus pelnė, daug žaidė ir gynybai sunku, ar ne geriau jum ilgesnį laiką, kad būtų Žemaitis su Keiveriu aikštėje, nes man Žemaitis toks įspūdis, kai Lietkabelį pradėdavo žaisti starto penkete, jis geriau jaučiasi ar klystų. Na, jo, visi 10 į starto penketą negali papulti, bet 9. Yra sudėtinga, bet mes turim tokią rotaciją, bet tai esmė yra ne tame, ar jisai starto penkete, ar jisai nuo soliuko. Man dar patinka, kai stipresni žaidėjai kyla nuo suolo ir sustiprina žaidimą, bet mane kas netenkina tokius klaidos, kokias jis pripina kaip į žaidėjas, kur jos yra be jokios idėjos ir aš net nežinau, kaip pavadinti tokios rūšies klaidas. Tai va šitas mane neramina. Mes kalbamės apie tai, dėl susikaupimo, dėl to kamulio saugojimo, bet sezonas tik įpusėjo, manau, kad mes tuos dalykus ištaisysim. O šiaip jis, aš tikiu juo, jisai geras žaidėjas. Ir na, mes tikimės iš jo, todėl ir pasirašėm. Dabar, kai pasijungia Taylor'as, toj bus Buckneris, gal klubo vadovai akcentavo kažkokį tikslą žūtbūt patekti LKL finalą, ar nebuvo kalbos? Na, mes kaip Džekas Londonas parašė tokią novelę, kai viena šeima nugyveno vyras su žmona 100 metų ir jie niekada viens kitam nepasakė, aš myliu tave. Jie paprasčiausia tą žinojo ir jie nugyveno gražų gyvenimą. Tai yra tokių dalykų, kurių mes garsiai neįvardinam, bet mes paprasčiausiai juos žinom. Tai ar mes pasipildėm su naujais žaidėjais ar ne, mes žinom, kur mes einam, ko mes norim, ar pavyks bus matyti. Na, iškovom pergalę, laimėjom pirmą dalį, bet dar ne viskas pabaigta. Reikės užtvirtinti tą pergalę Kaune. Džiaugiuosi, kad komanda, kaip sakant, rimtai sureagavo šias rungtynės ir nežaidė katės
negalėsiu katės pelės žaidimo. Taip kad iškovojom pergalę, džiaugiuosi, na, rotaciją kažkiek turim aptrupėjusi, patys matot, bet tie žaidėjai visi gauna savo rolės, visi patenkinti. Na, beje, katės ir kalės žaidimas būtų visai logiškas, bet ne apie tai, apie tai, kad Arnas Butkevičius anksti pasirodė aikštelėje. Čia buvo susijęs su tuo, kad Jeffrey Taylor'as siautėt pradėjo pradžioje? Buvo ir su tuo susiję, ir su vadinu matchupu, ir Rolandas su Ulanovu dažniausiai dalinasi ketvirtos pozicijos minutės, taip kad, kaip sakant, buvo du viename ir reagavome situaciją į Taylorą ir rotavom žaidėjus. Stengiatės išnaudoti savo priekinės linijos pajėgumą, daug kamuolių po krepšių, tai turbūt vilkų didžiausia bėda vis dar ir yra priekinė linija, jie ten pažeidžiamiausi. Na, praeitose rungtynėse jie mums gana nedavė tų taškų pelnyti, gana gerai gynėsi. Šį kartą mes sureagavome ir ypatingai pirmoje pusėje juos baudėm už tą jų dvigubinimą. Na, po to jau jie sureagavo, tada jau mes mažiau taškų iš to pelnėm, bet na, žinot, vyksta ir trenerių kova, ir komandų kova, taip kad be abejo, vienas iš esminių faktorių, kas šiandien perlaužė rungtynės, tai buvo žaidimas po krepšiu ir tada nu, arba pelnėm taškus, arba lengvai nusimėtėm kamuolius. Dar norėjau paskui duosiu tau, taip kryto akis, kad ruošėtės jų presingui, nes prieš spaudimą vėl tik vieną kamuolį praradot, po to greit ir susigražinot, ar patenkitas kaip puolė auklėtiniai prieš jų presingai? Na taip, visų pirma, įveikiant presingą reikia nepadaryti klaidos ir visų antrą prarasti ko mažiau laiko, tai klaidų mažai padarėm, kažkiek gal laiko netekom, bet bendrai paėmus, tai neblogai, na, buvom įspėję, kad bus agresyvi gynyba, kad reikia nubausti, kada tu agresyviai gynėsi, tu kažkiek rizikuoji, tai šiandien tą ir darėm. Man toks klausimas kylo, pavyzdžiui, Taylor'as tokio kalibro žaidėjas, tarkim, tiktų dabartiniam Žalgiriui, jeigu jis neturėtumėte, na, Arno ar dar kažkai? Na, jeigu Barcelona nepaėmė vilkai, tai nežinau, ką Žalgiris darytų. Tai šiaip tai jokas jokais, aišku, bet šiaip tai be abejo, taip kaip šiandien žaidžia, tai toks vaizdas, kad tiktų. Treneri Lukas Lekavičius sugrįžo, bet sužaidė 8 minutės, po to nebegrįžo. Kažkas atsitiko? Kažkas atsitiko, tikiuosi, kad ne tas pats ir tikiuosi, kad nestipriai. Bet vėl ta šonkulis suskaudo? Na, tiksliai dabar negaliu pasakyti, bet jisai ir mes jį nuimėm nuo rungtynių. Davidas Gedradis šiandien nežaidė, traumą patyrė Monake, taip pat Kevano, kokia jų situacija? Davidas Gedradis turėtų grįžti, tikiuosi, kad jau artimuosiuose rungtynėse, o Kevano gaila, bet problemos tęsiasi, taip kad ir gydom jį ir tuo pačiu labai stipriai dairomės žaidėjų turgoje. Yra kažkokių variantų konkrečių? Ne. Bet tas papildymas turėtų būti artimiausiomis savaitėmis? Na, visų pirma atsiveria Eurolygos langas po sekančių rungtynių. Jeigu kalbant apie Eurolygų žaidėjus, tai dėkingas momentas. O su antra sausio mėno labai svarbus, žaidžiam su savo lentynos komandom ir bandysim rasti.